Lietuva Ukrainai išsiuntė paramos už beveik 2 milijonus eurų. Visoje Lietuvoje vyksta Ukrainos palaikymo akcijos. Kaune į dangų kyla rekordinio dydžio apie 30 kvadratinių metrų Ukrainos ir Lietuvos vėliavos. Simboliškai jos keliamos šalia paminklo laisvės karys, kuris išlietas Kijeve. Turiu daug draugų Ukrainai ir žinau, kad ten jie tikrai patriotiškai nusiteikia ir laukia mūsų paramos. Ragina gyventojus neaukoti daiktų. Esą sąrašai reikalingų priemonių bus viešinami vėliau.